Labas rytas. Valgau vakarykštį alkodogą. Biškį pavargęs, bet aš irgi pavargęs. Vakar tai su vienu, tai su kitu draugu pašnekėjau. Žiūriu, kad jau visai vėloka, dar miegas patraukė. Jau miegot. Tai šiandien kol ryte dar susimantavau vlogą. Fotkes pasikoregavau. Dabar baigiu kelt YouTube'ą. Vlogelį, štai va tokį vaizdą turim. Ir pusė 12 dabar dienos, 11:30 ir nei vienas žmogus čionais neatėjo. Tai dar vienas pliusas, kodėl gerai keliauti žiemą Zelandijoje. Turistų tikrai mažai. Viena tik tais kita mašinėlė pravažiavo ir nuvažiavo tenais tolyn. Bet čionais nieks neužklydo. Tai savo ramiai ir pramiegojau. Tikiu, kad vasara, tai čia yra žmonių. A, dar toks įdomus faktas, vakar nepaskaičiau. Tai šita visa teritorija, ką dabar mes matome aplinkui, buvo anksčiau sala. Ir tik tais paskui laikui bėgant susijungė ir gavosi ta pati, nu, žemyninė dalis. Tai kadangi čia nais buvo sala, tai čia truputį ir kitokia augmenija ir gyvūnija susiformavo per tą tuos šimtus tūkstančių metų, milijonus metų. Taip pagal čia yra ir unikalių augalų, vabžių, taip pat ir gyvačių, gekų, žodžio. Tai va, dabar klausimas, ar yra Zelandija gyvačių, ar nėra. Zelandija viena iš tų šalių, kiek man atrodo 11, ar kiek pasaulio valstybių, kurios neturi gyvačių. Zelandija taip pat jinai irgi traukta į šitą sąrašą. Tai dabar, jeigu čia nais rašo, kad yra snakes, tai kaip dabar žinot, ar yra Zelandija gyvačių, ar nėra? Geras klausimas. Čia reikia zelandiečių pačių klausti. Ką varom? 19 km iki artimiausio tualeto. Let's go! Šiandien kalvelėm bus visas kelias. Plius minus, nelabai miestelių. Nelabai kažko apskritai. Ateinant į 100 km. Na, gal vienas kitas kaimukas bus. Kartais irgi gerai tokie keliukai. Savo mini, medituoji. Nieko. Tuščia galvoj. O rytoj turbūt privažiuosiu vieną iš skalbyklų, tai jau būtų visai gerai rūbus įsiskalbti. Degalinė yra, bet gyvybės nelabai. Tualeto nerasim. Mirė. Viskas mirė.
Na štai, grįžau vėl, kur pildžiau jūsų vardus ant trispalvės. Ta pati krautuvėlė. Ir tualetas buvo. Ir va, gerimuko. Ką, bičiuliai, už 8000 km, ar ne? Nu va, gražiai. Kirtom ribą. Štai ir išgerkim. Turim gerimuko. Turim mėsos pyrago, steikas su double cheese. Fū, karšta. Far skveras. Ką tave? Toks open. Pukenui. Biškį apsipirkau. Užkandukų, vaisių. Judam toliau. Tuoj 5, tai realiai ką čia valandėlė liko. Max. Graži šį pakrantę. Palei upę. Tai ką sustabdė policija. Dar šviesų, bet sako, turi galinės šviesas. Jo, sakau, turiu, tuo įsijungsiu, sakau, galvau, gal dar šviesų. Nes šiaip vakarais tai įsijungiu. Jo, sako, būtų gerai, žinai. Tai įsijungiu, sako, viskas good. Net iš maštos neišlipo vyrukas.
Nuvažiavo. O, pirmas sustabdymas. Niekad nėra taip sustabdę. Nu. Nors, ai, kažkokia buvo rangeriai. Ten ne policija, gal kažkokia apsauga, atsimenu, kelyje irgi dar čia kelionės pradžioje. Buvau sustojęs, tiesiog vandenį grukšnau, nes buvo žiauriai karšta. Sustojo taip šalia, sako, viskas gerai. Jo, sako, viskas good. O Viljamas, tai man atrodo, nežinau, ar baudą gavo, ar negavo. Ar tik perspėjimo, nes jisai savo kelionę pradėjo mindamas, neturėdamas šalmo. Tai jisai keliavo tiesiog su skrybelė, tai jį irgi sustabdė policija, tai paskui turėjo šalmą nusipirkti. Jo, kelionė juda į pabaigą, kažkaip liūdna. Taip kartais atsisėdi, galvoja, kaip gerai čia savo. Tiesias kojas Zelandijai. Oras malonus. Aišku, visko pasitaiko, bet vis tiek. Jo, turbūt, kai užbaigsiu kelionę, bus lygiai 4,5 mėnesio. Aš taip plius minus primetu. Atrodo, tik nusileidau lėktuvų Zelandijai. Paulius paėmė mane iš oro uosto. Ir dabar va, po 4,5 mėnesio vėl. Tuo būsiu pas Paulių namuose. Žiūrėjau, čia kažkoks keliukas iki ežeriuko. Tai nežinau, ar čia privatu, ar ne. Beje kažkokie. Čia tai prie ežero neprieis. Bet... Visai fainai. Jei neklystu, Vaiparera ežeras vadinasi. Bet jo, visur šiaip pakankamai taip šlapia. Biški klompu. Tai nutolau nuo ežero, čia nes dar pusė velnio. Ten kažkokia mašina su keliais bičiais sėdi. Gal galvoja, kur važiuot, arba stovyklaus. Aš jau čia nusimetu palapinę. Pilnatis artėja. Tai naktį visai gerai tarnauja, kaip prožektorius. Gylis nedidelis, 5,2. Vidutinis gylis ežero. Ar net giliausia vieta, toks paviršinis. Lydekinis. Ir atsivarau dviratį. Pagal dabartinį šviesumą tai realiai iki 6 galima minti. Jau paskui per ateinančias 15 minučių geriau susirast, kur miegoti, nes paskui labai sutemsta. Bet dabar dar tokia šviesa su mėnulio šviesa, tai kad gali ir be prožektoriaus pasistatyti palapinę. Pasižiūrėjau žemėlapį. Tai pagal minimą ir pagal dar tai, kad reikės su kateriu iki vienos vietos plaukti. Tokia jeigu lankytina vieta labai. Vadinasi Hole in the Rock. Skilė akmenyje, jeigu išvertus. Tai yra turai. Kasdieną vyksta. Ryte išplaukimai. Tai jeigu tai įsitraukiant, tai kaip ir dar teoriškai 4 dienos liko pačio keliavimo. Nu, mano maršruto, kurį susižymėjau. Tai po kelionės bus įdomu pasisverti, kiek numečiau svorio. Bus įdomu pasverti visus daiktus ant dviračio. Kiek tiksliai viskas svėrė. Mano bagažas ir ką gal buvo galima palengvinti, išlengvinti ir susiskaičiuoti, kiek kelionė kainavo. Kiek kainavo maistas, kiek kainavo, sakykime, visokie skalbimai, džiavinimai, kempingai, internetas, pramogos. Nu, tiesiog visą biudžetą taip įsiskaidyti į dalis ir pasižiūrėti, kiek koks gavosi vidurkis mėnesių ir visai kelionėje.
tai irgi bus visai įdomu taip prisėsti ir pasidaryti šitos dalykus. Tokia santrauka. Buvom vakar su Paulium susiskambinę, nes Paulius dabar Lietuvoje, tai aš kaip pasieksiu, jau jo namus jo nebus. Bus tik tai Achmedas, jo kolega. Tai irgi taip diskutavom, kad turbūt keliauti Zelandijoje, turbūt vienas toksai, aišku, žiūrint kokie poreikiai, ar slidinėti, ar haikinti, ir panašiai žmonių yra. Bet jeigu slidinėjimo atmetam, tai turbūt geriausias mėnesis turbūt būtų kovas. Nes kovo mėnesį gaunasi, kad čia gaunu, kas čia. Jau čia, sakykime, pirmas rudens mėnesis Zelandijoje, jeigu neklystu taip. Tai dar ir temperatūra šilta, ir vanduo šiltas, turistų jau yra tikrai ženkliai mažiau negu vasarą. Ir dar dienos ilgos. Dar dienos tokios, kad temsta tik tai 7:30 vakaro. Nu, sutemsta 8 vakare. Tai dar, sakykime, ilgos dienos, nes jie pasuka valandas balandį. Tai balandį jau taip stipriau pasijaučia, kad dienos trumpos. Tai vien dėl dienos trukmės, dėl turistų ir temperatūros, optimaliausias turbūt būtų jo kovo mėnesis. Nes jau balandį jo ir vėsta po truputį, ir vanduo vėsta, ir dienos trumpėja. Nes dabar, sakykime, kiek va šitų visų lankytinų vietų aplankau ir beveik nėra turistų, nėra mašinų. Vienas kitas kažkoksai busikėlis privažiuoja, bet ne autobusais. Tai kaip būna vasara, kaip čia man pasakojo, tai kosmosas. Tai. Aišku, įdomu būtų patirti ir palyginti vasarą ir žiemos turistų kiekius, tai manau būtų adekvačiai rimtas skirtumas. Bet kad va, toksai aukso viduriukas, tai gal net va, jo, sakyčiau, kovas. Galima ir keliauti pavasarį, kas čia nais būtų, sakykime, tas pas rugsėjai spalis. Tai pas juos jau čia prasideda pavasaris. Ir jau dienos ilgesnės, turistų dar irgi nėra labai daug. Bet temperatūra, nežinau kaip su temperatūra, bet vanduo dar šaltokas. Tai nežinau. Dar šitais mėnesiais nebuvau Zelandijoje. Aš prakeliavau ką kovą, balandį, gegužį, birželį ir dabar liepą. Tai aišku priklausomai nuo salų. Gali turėti plus 20, gali turėti plus 2. Tai jeigu planuoji visą maršrutą per abi salas, tai bet kokią atveju reikia turėti ir pukinę striukę, ir neperšlampančius rūbus, ir maikučių. Žodžiu, visų sezonų rūbų turi kaip ir turėti. Jeigu keliauji vasarą, tai gali mažiau tų rūbų turėti, nes tiek šiaurė, tiek pietuose pakankamai šilta. Tokią padarėm išvadą su Paulium, kad jo, kovas turbūt būtų auksinis viduriukas. Nu ką, eisiu miegot, pabaigiu bananą ir sutiksime rytoj. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot. Čiau.